Litera labai prisidėjo, kad ši knyga išvystų dienos šviesą, todėl norėčiau pakviesti šalia savęs vieną žmogų labai svarbu Alma Literoje ir tai yra leidybos direktorė Danguolė Viliūnienė. Paplojam jai. Labas vakaras, labai smagu visus matyti, iš tiesų sutiktuvės šitos knygos, nors mini sutiktuvės jau buvo knygų mugėje, bet dabar tikros sutiktuvės yra. Aišku, visiems rūpi, kaip atsirado šita knyga. Labai netikėtai atsirado. Kaip aš sakau, atėjo tokios jaunos moterys dvi, panašios į mergaičiukės, ir sako, mes turim idėją. Nu, mes leidikla, mes knygas leidžiam, idėjas visas išklausom. Ir jos su tokiu užsidegimu pasakojo. Ir dar kaip pasakė, kad iš tiesų pagelbės dizaineriai ir dar pasikviesi komandą ir Sandrą, ir Seržą, na, mums tada jokių abejonių nebeliko. Iš tiesų tai yra knyga pirmoji tokia Lietuvoje, aš manau visi pripažįstate. Tai na, nėra Lietuvos mados istorija. Tai yra net ne brūkšnys, tai yra punktyras. 22 dizaineriai ir autoriai ir leidykla kviečia šią knygą į diskusiją. Diskutuokime, kas yra mada, kokią reikšmę ji turi kultūrai, kokią reikšmę turi žmogaus gyvenime, kokią reikšmę galų gale turi Lietuvai, pasauliui. Ir tikrai neperdėsiu pasakydama, kad tokios knygos apie madą tikrai ne tik Lietuvoje nebuvo. Ir mūsų kaimynai tokių neturi. Taigi džiaugiamės bendru rezultatu, nes iš tiesų tai buvo didžiulis komandinis darbas. Ir leidykla dar kartą dėkoja tikrai visiems prisidėjusiems ir aš manau, ne vienas skaitytojas man pritartų. Ačiū visiems, kurie atėjote pasidžiaugti mūsų kūriniu, kūdikiu. Kartą vieną gražią balandžio dieną aš išdrįsau savo ištikimai bendražygiai Vikai prasitarti apie ilgai galvoje knibždėjusią idėją. Visgi vartome, džiaugiamės tokiomis užsienio knygomis apie užsienio madą, leistomis užsienio leidyklo. Ir visą laiką galvojusi, kodėlgi nėra tokios knygos Lietuvoje, sakau, Vika, gal bandom? Ir jeigu ji nebūtų pritarusi, aš tikrai nebūčiau ryžusis, nes tai iš tikrųjų yra ta žodis ryžtas. Buvo labai didelis iššūkis sau ir komandai pradėti dirbti su tiek daug asmenybių. Iš tikrųjų, tai yra knyga telkianti 22 dizainerius, kurie turi savo kūrybos viziją, kurie kuria atskiras kolekcijas ir tarsi pakviesti juos kurti bendrą didelį projektą, kuris būtų tarsi viena lietuviškos mados kolekcija, buvo tikrai nelengva. Ir nelengva buvo tokius skirtingus kūrėjus sudėti į vieną visumą, nes jie visi yra unikalūs, savotiški, skirtingi ir tarkim padaryti iš jų, kad jie grotų tarsi vienas orkestras, buvo tikrai labai sunku. Ir čia jau prisidėjo knygos dailininkė Rima, knygos fotoredaktorė Vika, kurios bandė atrinkti tai, kas svarbiausia ir kas galėtų geriausiai atspindėti lietuviškos mados tapatybę. Aš nemokiu sakyti tokių gražių ilgų kalbų kaip Gintarė ir tiesiog labai norėčiau padėkoti ne vien tik savo komandai, be kurios nebūtų išėjęs šitą knygą, bet ir daugumai, nu, ne tik daugumai, bet praktiškai visiems dizaineriams, kurios norėčiau traukti tiesiog į raudoną knygą. Už jūsų supratingumą, kūrybiškumą, pagalbą visokiojopą. Tiesiog ačiū jums labai visiems. Dėkui.
Aš tai noriu padėkoti daugiausia turbūt fotografams, dėl to, kad dizainerių kūrinių tikiuosi nesugadinau, o fotografų kūrinių sugadinau tikrai. Nupjaučiau kai kur galvas, kai kur kojas. Tikiuosi, kad jie labai nežiūrėsi taip protingai. Ir manau, kad žiūri tai protingai dėl to, kad knyga tai yra knyga, tai yra vienas organizmas, kuris turi savo struktūrą, savo stuburą ir dailininko va toks yra matas. Kartais gal ir kupiruotas nuotraukas, jeigu kartais kupiruojam Čiurlionio darbus, tai gal nebijokim tada ir lietuvių fotografų. Vieną ką noriu pasakyti, kad žinoma, džiaugiuosi, kad Lietuvos mados fotografija yra tokia aukšto lygio. Lietuviška mada yra labai įvairialypė, o daugiau apie galima sužinoti įsigijus šią knygą. Taip, pažiūrėsim, ką tas žadantis vardas gali pasakyti apie šią knygą. Tai ponaitė Palauskai, gal pasidalinsit savo mintimis? O, tikiu, kad tu gali. Kaip tau šitą knygą? Kaip įvertinė? Su pirma, labai norėčiau padėkoti kūrėjams viso šio projekto. Tai yra fantastiškas dalykas įvykęs Lietuvoje, mūsų mados pasaulyje. Tai, o knyga labai puikiai yra, nu, visa, sakykim, mini istorijėlė apie tai, kas vyksta, kas vyko ir galbūt kažkokie akcentai nubrėžti, kas vyksta. Labai superinis dalykas, aš labai džiaugiuosi iš knygos. Ir ką tau reiškia tas faktas, kad tu patekai šitą knygą? Ar čia yra kažkoks įvertinimas ar tiesiog šiai patekau į tie? Jo, čia geras. Aš norėjau padėkoti Giedriui, kad jis yra iš tų, kuris iš tikrųjų suprato, kokia yra šios knygos esmė. Nes daugelis galbūt tikisi, kad čia yra 300 puslapių lietuviškos mados istorijos. Kad ir kaip besistengdama, kad ir 50 žmonių komanda tos lietuviškos mados istorijos neprirašytų, nes jos tik pradžia. Ir aš noriu pasakyti ir pabrėžti, kad čia yra knyga albumas, kuris pristato 22 lietuvių dizainerių kūrybą, kurie gali atspindėti šiandieninę lietuviškos mados situaciją. Tai nėra Lietuvos dizainerių antologija, tai nėra lietuviškos mados istorija, o tai yra metraštis, tai kas vyksta šiandien ir tikimės, kad ji bus aktuali ir po 10 metų.